Labas visiems, čia ir vėl aš Džeikas ir šiandien esame Minecrafto išlikime. Sugalvojau keletą dalykėlių, kuriuos galėtume padaryti ir sužinau, kad ta ferma nichuja neduoda mums tų trident šakių kažkokių ginklų naujų. Tai yra ir naujų enchantų visokiausių, kuriuos vėliau pabandysim gauti, bet pirmiausia mums reikėtų jaučiu šiek tiek pakeisti aplinką šį čia. Nes kai mat, visų ir torčių labai primėtėta, man tas nelabai patinka, tai sugalvojau galbūt pristatyti visokiausių šviestuvų tiesiog. Opa, pristatyti šviestuvų, dar nežinau kokių, bet norėčiau padaryti tokius, kurie dieną išsijungtų automatiškai. Tai savo gyvenime nesukraftinęs to itemo ir net nežinau tiksliai kaip jis vadinas, bet man atrodo, kad daylight sensor ar kažkas tokio. Tai susikraftinsim ir pažiūrėsim, kaip veikia iš tikrųjų tas dalykas. Gerai, pasimsim šitą lempą, manau, kad iš tokių lempų ir darysim viską, ir neugi aš tik vieną turiu. Gerai, turim slebus, šitą, ir turim daylight detector. Ne sensor, bet detector, kažkas panašaus. Gerai, išsineškime lauką ir pratestuosim tada greitai. Dabar, kadangi yra diena, tai turėtų, kaip matot, va, šviečia. Gerai, jeigu padarysim naktinį, tai jisai įsijungs tik tais naktį. Tai vat, kažkokį tokį kontrepšiną turėsim padaryti. Galvoju, pradėti daryti tos apšviestuvus. Tai čia kažkaip, man uždaug per vidurį, net neįsivizduoju. Holy shit. Biškį išsinešė mūsų tas daiktas. Nepasimau jokių blokus, kuriais galėčiau lengvai pasistatyti ir lengvai nulipti. Gerai, tarkim, tokio aukščio. Kaip ir normaliai būtų, jeigu aukštesnis, tai jau biškį jaučiu būtų overkill, bet nežinau, kaip reikia padaryti gražiai dabar, kadangi jeigu aš tai padarysiu, kaip matot, negalėsiu aš uždėti šį čia to sensoriaus, o sensorių galbūt galiu uždėti iš apačios, tai irgi keistai atrodys, jeigu uždėsiu. Jo, kaip mat, galiu taip padaryti, na, aišku, veiktų, bet labai keistai atrodytų. O jeigu aš padaryčiau štai taip ir taip, irgi keistai, nes neprisijungia ir negalėčiau prijaukti. Realiai net nesizduoju, kaip padaryti tą lampą, kad jinai normaliai šviestų ir kad neatrodo per didelė ar per maža, tai manau, šitą užduotį pasiliksim šiek tiek vėlesniam laikui šitam epizode. Ir dabar ką padarysim, tai bandysim keliauti naujus čenkus ir atsirasti tuos naujus mobus drowned ir pabandyti gauti tą trident. Na štai, esam pasiruošę užvaldyti naujus čenkus. Turim šiek tiek aitimų, štai čia dar raketų turim, kadangi su raketam teks kris, turim šiek tiek paušino ir sieklų, kadangi, kiek žinau, yra papūgos, na jau ne per šį update pridėtas, bet per kitą, tai jeigu užtiksim džiunglės dar taipogi ir papūgo, mes galėsim prasičekinti savo. Tai gerai, varysim jaučiu iš tai šitą pusę ir žiūrėsim, kiek mes toli galim nuskristi, kad atrast naujus čenkus. Tai taipogi yra ir žolės ten viskiausias naujos ir šventyklos visokiausi lobiai dabar. Pažiūrėkit, jau atradau, ta prasme, jeigu pažiūrėtume tai koordinatės, nenuvariau iš vis niekur toli, bet čia jau yra tos naujos žolės, tai nežinau, ar čia jau skaitos nauji čenkai, nes tos žolės neturėtų taip iš lempus užaugti niekur, bet čia yra toks naujos žolės, kurias galim iš tikrųjų nusiskinti greitai, aš čia dugną nuskinį ir iškyla į virš tokia gaidžiai kažkokia, kaip jie čia vadinas, kelp, tai jos galima valgyti, man atrodo, jos iškepus, ir čia va dar visokiausių žolių, iš šitos galima savo mylą, gal tik tai šitų, man atrodo, negalima. Opa, bulk, iron swordas, iron šalmas. Gerai, man labai įdomu, kas yra šituose vat laivuose. Realiai, jau esu žaidę šitą update'ą šiek tiek ir tyrinėjęs tos laivus, bet šito būtent nesumats, da fuck, ant šono nuvirtis. Žiūrėkit, įskrisim į vidų. Normaliai. Gerai, pavadykim nusileis. Žinau, kad čia turėtų būti lūta visur, o pagalim pralysti pro šitą skylę ir nieko čia gerai. O pavyzdžiui, žiūrėkit, ir jie labai netoli nuo mūsų realiai. Ir nusiskrinam koordinatės. Ir kiek žinau, jos galima lyg ir suporuot ir jie turėtų padėti kiaušinius, jeigu neklysto. Nu to išsiaiškinsim, bet jeigu jie padeda kiaušinius, tai mes galėsim tos kiaušinius pasimti su silktačiu ir prasinešti namo vėžlių gerai. Ir jūs šito nevalgot. Gaidžiai esat, sėklas gal valgot? Ne. Opa, jau sponina štai šitą gaidžią, bet kai matys, nieko neturi. Tai kai kurie turi šakes rankose, o kiti turi tokias kriauklės rankose. Šitą nieko neturėjo. Tai išsiaiškinau, kaip reikia šito subrydinti. Tai mums reikės varyti mainintis, nes reikia dviejų ironų. Kadangi va štai šitos sigres galim nukirpti su oh my god, galim nukirpti su žirkliam ir tada galėsim mes subrydinti jos. Pasimainau žemyn ir net atradau ravyną netyčia. Tai ką, galim išsikepti savo ironus du
ir varyt brydin. Jeigu neklystu, čia šitos žolės mums yra reikalingos ir gavom keletą. Nežinau, ką galim išskip, galbūt šitos žolės. O galima jis? O galima atgal pastinti. Geras. Gerai, varam pabandyti subrydint ir gauti kiaušinių ir tada tos kiaušinius susilktačių galim išsimainint, kur jūs bėgat. Eik, na, išplaukė jie kažkur. Norit? Žiūrėkit, mane seksmo atrodo, jeigu aš turi šitą. Ačiū dievui, gerai. Varykit čia. Atvarykit į krantą greituolį, jūs kaip jo greit plaukė. Bet ant krantą labai lėti. Gerai. Pabandom, vat, suparuoti jos. Niekad nebandžiau šitą dalyką, aš tikrųjų su vėžliais dar. Gerai, čia taip susipurauji, o čia taip kasa smėlį. Man atrodo, jie kiaušinius taip deda. Kur čia rupliuoji? O, jėtau. Vos nepapirėjo. Creeperis mums čia visko. Gerai, žiūrėkit, aš man atrodo išgriojau smėlį, kai jie norėjo jį padėti. Gerai, pabandykim, tegau sėti. Užlipsius čia ar neužlips tas kitas? Užlips, gerai. Dabar šitas, žiūrėkit, šitas nori parodyti, šitas nebenori. O, pažiūrėkit. Atsirado kiaušinį, net nieko nedariau. Tiesiog atsirado. Galbūt galiu šias vėl suparuoti ir pabandyti dar gauti kiaušinių. Nu, šitas nori parodyti, šitas gaidis nenori. Žodžiu, nesvarbu, kiek mes čia turim kiaušinį, nes aš kiek žinau, tai jos galima brydinti ant smėlio ir, nu, pasitrauk dabar biškį. Ir čia turėtų būti, gali 4 kiaušinį ant vieno bloko būti. Šisus taip nenori palikti kiaušinių savo. Ir su švirniu prisilietimu mes turėtume galėti. Jesus. Va, turim 2 kiaušinius vėžlių. Tai manau, galim keliauti toliau, jeigu kas, ką žinau, arba sugrįšim čia, arba surasim dar vėžlių ir galėsim vėl susiparuoti. Žiūrėkit, radau dar vieną laivą paskendusi. Gerai, pabandykim lysti jį. Kaip aš turiu tą dalyką ant šalvų, tą enchant, nepaminu, koks jis tiksliai yra. Aqua Affinity, man atrodo, kuris leidžia ilgai kvepuot po vandeniu, tai man čia gerai yra. Bet čia, kaip mat, yra duris, kur gali sustoti ir pakvepuot. Negaliu atidaryti čestą. Ai, va, atsidar, gerai. Va, kaip mat, radom Buried Treasure Map, tai čia vat yra lobis, lobis žemėlapis, TNT. Gerai, šitą paimsim. Ir, man atrodo, viskas šitom laivė daugiau kaip ir nieko nebus, tai mes čia turim žemėlapį. Ir kaip štai mes esam šičia ir tai štai ten yra paslėptas lobis, tai jeigu kažkis būdais, plaukit, pažiūrėkim. Man atrodo, mes tą žemėlapį nenukeliausim, dabar ne į tą pusę varom. Bet jeigu kažkis būdais atsirasim tinkamai vietai, tai galėsim apžiūrėti tą lobį, iš tikrųjų atrasti. Bet, sakau, ten tiesiog po smėliu arba tiesiog po bloku, opa, dar vižliuku. Po blokais yra čestas, kuriam yra, na, yra kelias daimontų, man atrodo, netgi kartus būna. Tai žaidimo pradžioj žiauriai geras dalykas, aišku, dabar mums tai nėra labai aktualu, gerai. Opa, vižliukai išplaukė, iš karto vos tik atvariau, bet parmauna jau, gerai, pareiki čia. Tai turėsim 2 vižliukus naujus, galėsim sugalvoti vardą vižliam ir kiek žinau, jie dropina shells kažkokius. Ar nedropina dar, nežinau, bet nežinau, ką galima su jais daryti. Gerai, pabandykim suporuoti jos. Ir jie turėtų pakasti, karočias, smėlėje tos kiaušinius ir jie turėtų atsirasti iš karto, bet galbūt laiko šiek tiek praeina. Jo, tikriausiai reikia palaukti šiek tiek, kol atsiranda tie kiaušiniai. A, ne. Kažką jis čia gamina, kažką kasa. Palaukiau dar šiek tiek ir iškasė, jisai dar 3 padėjo kiaušinius. Ir dabar tave galim patraukti. Tas garsas. Ir pabandykime su mūsų. Aš turiu looting 3, galbūt pažiūrėsim kažką gerą išdropins jie. Nu, dropin jis tą CV'd, kurį ką tik suvalgė, tai mes išpjovėm iš jo. Normaliai. Gerai, kiaušinių turim. Daugiau apie juos galim nebesijaudinti dėl jų. Opa, dar vienas. Po vandeninius. O, žiūrėkit, čia šitie sponinas. Žiauriai gerai, man atrodo. O, šitas turi kriauklį. Mums reikia štai šitų kriauklių taip pat. Nes lobby, kai atrandi ten, ten tame lobby yra toksai itemas, kuris leidžia, žiūrėkit, mūsų valtis kokie apkirpėjus iš apačios, kuris leidžia kažkokį sukraftinant, kažką panašus kaip beaconą, man atrodo. Tik tai tas daiktas leidžia kvipuot po vandenį ir lyg ir greičiau judėti, nesu tikras, bet. Ir pabandykim pažiūrėti, ką čia gerai mes turim. Kaip man nepatinka, kad taip ilgai neleidžia atidaryti to čestą. Tai visi pastringa, kai aš bandau atidaryti. Ir dar vienas mapas, kuris tikriausiai veda ten pat. Jo, čia toks pats, kokį mes jau turim, tai žiūrėkit, geras, kaip keičias vanduo. Čia toksai šviesus, ten toksai tamsus buvo. Ir čia kažkoksai iš... Čia kažkokia šventykla, man atrodo, iš šitų reikia daryti fermas, tu traidant. Iš tų šventyklų, ne, nes tikras. Dabar nedarysiu, kas... O, kažkas parmetė. Opa, tas čiuvas, kurio mums reikia. Kai man atmėta tokia šakės jisai. Ir mes yra tikimybė. Aš negaliu jo mušti, čia jis gerai, pastrauksiu biškutį.
reikėtų užsidėti galbūt rimtesnius armorus. Ir vienas turi krauklę, gerai. Jis man nepatinka. Nu, bandysim nužudyti su kardu, kadangi kardas turi looting enchantą. Tai didesnė tikimybė bus, kad jis išdropins tą trident ir... Ne, šitas neišdropina. Nu nieko, pabūsim čia, žinosim, kur reikia atvaryti. Mums reikia štai šitą nužudyti. Nes jeigu išeina padaryti fermą, tai vadinas, jie ne vieną kartą atsispoilinę su to, su tavo fucking tom šaikiam. Čisės nebemokiu šnekėti. Gerai, bandysim nusileisti, tegul užsikrauna oras ir bandysim pažiūrėti, kas gerai yra viduje čia. Viskas čia iš smėlio padaryta ir realiu, čia daugiau niekur nėra, va šakė įsmigus tik tais. Geras. Ir vat, kaip man šitos šakės, aš kaip ir negaliu būti, tai jinai upo. Gerai, šitą nesitikėjau. Pažiūrėkit, kol karo čia dieną buvo, atradau dar vieną laivą ir radau dar vieną mapą, kuris jau rodo prie kito lobio ir mes esam prie pat. Tai galim nuplaukti, pažiūrėti, vis tiek mums reikės gauti naują itemą, tai kuris turėtų būti tame lobby, nes kiek esu radęs lobby kitame mape, kitokiam serve, tai nežinau, visą laiką būdavo tas itemas, tai pabandysim atrasti lobby. Įdomi, turėtų iš tikrųjų atrodyti gerai, kur mes čia esam. Jau kaip ir praplaukėm, o pačio šuniukų yra netgi. Ir išstraukėm, galbūt, kad didesnis būtų tas dalykas. Ir štai čia turėtų būti lobis. Tai čia reikia tiesiog kasti. Kadangi turim greitai kastuvą, tai mums labai gerai. Ir kažkur čia turi būti skrynė padėta su lobiu. Tai mes čia viską greitai ištaškysim, kaip mat, nėra ir taip lengva atrasti. Bet tas villages, pažiūrėkit. Nuo pačio statė, čiūvas, iki pat viršaus. Normalus. Tai ten, karoči, neįmanoma buvo nieko rasti tame lobyje. Nebuvo ten lobio jokio. Nežinau, ten gal su senais čiankai susibūgė, nes ten lyg seni čiankai, tai... Oh shit, pagaliau atradau dar vieną tą. Su to fucking... ietim. Kaip yra sunku prie jo prieiti. Ir būtent noriu užmušti jį su kardu. Jesus, mirktų. Gerai, ir... Jis, aišku, nieko neišdropino ir kaip matau, čia nieks neturi net kriauklių. Kągi, priplaukėm dar vieną lobį. Stanto nepaėjo, jau čia buvo senuose čiankose. O su šito gal paisiu ir kokioj įdomioj vietoj turėtų būti kažkur štai čia po šito daikto. Nu, tikėkime, kad taip ir bus šį kartą. Gerai, būtų fainiai užblokuoti, jaučiu, kad čia vanduo netekėtų. Nice. Gerai, kasmės gilin. Tikiuosi, kad esu kažkur centre daugmaž. Nelabai. Štai čia kažkur centras. Po vandeniu. Gerai, varm žemyn. Vanduo jau teka, na nesvarbu, žodžiu, kasimės ir tikėkime, kad šį kartą paeis atrast tą fucking lobby. Opa, štai ir lobis labai greitai atradau ir, na, man reikėjo štai šito dalyko. Aišku, deimantus taipogi paimsim. Na, o kitką, manau, galim palikti. Kažkoks į naujas povandeninis biomas. Eik, tu savo tos ravynos. Žinai, smėlis vandenino dugne. Įdomiai. Ok, matau kažką rimtesnio dabar. Čia jau stovaliai turi būti nors vienas tas už tą šakę. Jeigu čia nebus ne vienas už šakėm, tai... Čia skemas yra šitas žaidimas. What the fuck, mažas. Ir tą reik nukirstis labai greitis vandenį. Ir legit nėra ne vienas už šakėm. Ties už šakėm aš esu matęs, kad jie atsispona ir šiaip random pakrantėse. Pažiūrėkit, kas atsitiko. Ilgai nemiegojau, tai dabar mane puola fantomai. Tai tokie nauji mobai, kai nemiegi 5 dienas, atsisponina ir tave kračių bando nužudyti. Opa, gerai. Radau vieną su šakim. Čuvak, koks susiklišęs. Davai, išdropink tą savo šakę, aš nebepaslinkiu jūs ieškot. Oh my god. Jūs net neprimetat, kiek aš laikiu šitom vandenyne jau plaukiu, kokias 3 valandas jau čia. Bet ir yra ta šakė padropinta ir aš kračių negaliu jos paimti, aišku, nes jis yra įsmigus į žemę paprasčiausiai. What? Su meškere? Ar čia kablys kažkoksai? Ne, meškerė. Bet nedropina meškerės. Gal šitas išdropins? Gerai, šitokių dar nebuvau matęs. Panašu, kad... Žiūrėkit, išdropina. Opa, vienas metį šakė ką tik į mane. Ir atsispona visiškai kaip mat random vandenį. Jesus, kiek jis į tolį metą jas. Nes čia kaip ir nėra nieko, kuris jį galėtų sponintis. Ten dar matau po vandeniu yra. Bet... Yes! Pagaliau. Jesus Christ, užtruko milijoną metų, kol gavau tą suknystą šakį, ką tas turi. Nieko neturi. Ir jinai beveik sulūžus.
Tai nežinau, kaip reikia pataisyti. Tai bandysim uždėti mending enchantą ir tokiu būdu staisyti. Tai dabar varau į krantą ir likiu namo, nes jau gamt norisi nuo to vandens. Pakilau į 600 bloko aukštį jau beveik. Žiūrėkit, pakilsim iki 600 ir tada sklesim. Ir galėsim žiūrį tolį nusklesti tokiu būdu. Matyta teritorija? Štai ir parvarim. Oh my god, užtruko, žinokit, belenkiek laiko. Belenkiek ilgai. Bet Count Trident. Tai dabar bandysim uženchantinti jį. Ir žiūrėt, ką gero galima su juo padaryti. Nes realiai net nežinau tiksliai, kaip jisai veikia. Žinau, kad galima audras prikviesti kažkaip su juo. Ir aš čia dabar žiūrėsiu, ką aš čia gero turiu iš tikrųjų. Mums reikėtų unbreaking ir... Nežinau, ko daugiau. Mending, aišku. Bet nematau tokių dalykų realiai. Ir esu tikras, kad čia net neturėsiu mending knygos. Štai mūsų villageriai. Ir... Šis jis kokie garsai. Ir ką tu parduodi? Feather falling ir... Mending. 12 ir reikia knygos taipogi. Ha, nu jo, reikia knygos. Nu ką, grįžom, galim pasimti iš tavęs. Ta knyga pagaliau, kas čia? Fire protection ir šičia mending, ko mums reikia tai. Pasimsim, jaučiu porą. Pradžiai, manau, pažiūrėsim, ką gero galim užinčiantinti ant knygos. Aqua Affinity, Sweeping Edge. Sweeping Edge yra, kiek žinau, ant šito, kaip jisai, ant kardo. Tai, nežinau, Sweeping Edge. Jaučiu neenchantinsim ir tiesiog, nu, tiesiog Sweeping Edge enchantinsim, bet nedėsim ant kardo. Nes lyg ir kiek pamenu, tai tas Sweeping Edge enchantas aplinkui. Tapšime, daugiau damage daro aplinkui, tai mums to nereikia realiai. Gerai, pažiūrėkim, ką dabar ant Raiden duoda. Riptide. O šitą paimsim. Tiksliai neatsimenu, ką jis daro, bet lyg ir tas Trident, kaip mes jį išmetam, jis sugrįžta atgal pas mus. Tai tiesiog Riptide enchantas. Gerai, pažiūrėjom, kaip jis veikia tas Trident iš viso. Jis turi tą Riptide? Turi. Net ne, jis net nemir, tapšinė, nešvyti taip. Kaip aš jį galiu išmesti? Galiu daužyti. Mes negalim uždėti mending taip ant jo. Ai, galim. Labai gerai. Du leveliai tik kainuoja. Tai komentaruose parašykit, kaip galėčiau pavadinti šitą itemą, nes kaip man pas mane visą itemą užvadinti, tai būtų nice. Pažiūrėkim, ką galim gauti smite. Gerai, bandysim enchantinti visas knygas ir žiūrėt, kokį gerą enchantą galim gauti. Palaukit, aš turėjau du mending knygas. Vieną čisto balį įdėjau. Žiūrėkit rimtai. Nice. Gerai, ir paskutinis dalykas. Nieko, ir ką toliau duoda. Luck of the Sea. Aišku, galim toliau spaminti, kol gausim kažką gerą. Nes tada užteks pasikelt levą. Tai čia visus levus beveik išnaudosim jaučiu. Smite. Gerai, pirmiausia, pasižiūrėkim, kiek kainuos uždėta data enchantą impaling. 5 levus. Tai 5 levus reikia pasilikti mums. Channeling. Gerai, šitą enchantą mums reikia. Kiek pamenu, šitas enchantas ir leidžia su Trident nukreipti žaibą į tam tikras vietas, kai yra audra. Tai jaučiu varysim į nederį. Ir varysim į fermą, XP pasirinkti. Atvarim į XP fermą, gerai, pažiūrėkim, kaip veikia tas Trident. Aišku, mes taip galim daužyti juos. Ir jis turi 7-9. 7-6, okei, okay, tai labai greit durability jo naudojas. Tai galbūt įsidėsim jį štai čia ir bandysim užsikelt levelį. Tuo pačiu pataisyti štai šitos daiktus, savo elitrą. Ir bus nice. Na, pasikėliau šiek tiek levelį, kaip matęs su 3-4. Tai galim pabandyti užsienčiantinti tada channeling. Ir efficiency 4, normaliai. Ką toliau gaunam? Efficiency, knockback, nesąmonės visokios, sweeping edge. Na, šitą enchantą mes taipogi nenaudosim, power, efficiency. Ir galim toliau taip varyt, kol turėsim vėl unbreaking 3, vat. Ta reikėtų iš tikrųjų užsienčiantinti mums, kadangi šitas daiktas neturi daug durability. Galim gautum breaking enchantą, iškart pasiemam, o panais tiesiog breaking, respiration, sharpness, trash enchantas, efficiency trash enchantas ir gerai žiūrim, ką toliau. Sharpness 4, nu aišku, geras enchantas, tik tais ne, mums nereikalingas. Ir kiek čia dar galim enchantinti, feather falling ir thorns. Čia kaip mat knygų veistinimas, bet unbreaking 3, paimsim.
O, šit kiek daug enchantų. Ir toliau, nieko gero, dar paimsim kelias ir pažiūrėsim, galbūt kažką gero gausim. Riptide 3, man atrodo, aš turiu Riptide 3 jau. Riptide 3, jo, tai mums šitas kaip ir nebėra reikalingas. Ir dar vieną knygą po prikolo. Nors išnaudokim visas knygas, nereikės neštis. Loyalty 3, mes turim Loyalty 2, man atrodo. Loyalty 1 tik tais. Gerai, šitos man reikia, varau toliau grindint. Pažiūrėkit, kiek čia dar knygų, visas nedesponinusios. A, Jesus, gerai, reikia kažkaip atsargiai prieiti. Opa, gerai, trident, metam ką reikia mums dabar channeling. Jesus, negaliu užmest channeling taip ant jo. Gerai, galbūt ir ne tam tada skirtas buvo tas enchantas. Loyalty. Irgi nerei leidži loyalty. Ok, ką tik viską išsiaiškinau, tai kaip mes turim štai šitos visus enchantus, impaling ir panašiai, tai Riptide negali būti naudojamas kartu su channeling ir negali būti kartu su loyalty naudojamas. Tai loyalty yra tas enchantas, kur tu išmeti tą trident ir jisai sugrįžta, o šitas Riptide enchantas mes kažkaip vandenį galim save tiesiog launchint kažkur. Tai pabandysim įlipti vandenį ir tarkim esam ir kažkaip galima tiesiog į priešą tokį va pavaryt dalyką. Ir vat po vandenį galima atrodo. Galima taip nužudyti. Ne, tikriausiai palaukit, pabandykim taip. Oh shit, gerai, kažkiais būdais čia aš kažką padariau. Tai kažkada ateity, arba už kadro jaučiu gausiu dar vieną trident ir tada užsienčiantinsim su kitais enchantais per kitą video. Na, o dabar galit sugalvoti trident enchantą, na ir tada pavadinsim arba, na jo, vis tiek bus daug tų pavadinimų, tai galėsim du tridentus pavadinti. Tai turėtų būti visai įdomiai. Žodžiu, du lempų visiškai neįsivaizduoju kaip daryti, nes vien tik padarius ant štai šito strypo, jie atrodo labai planytę, o su paprastais blokais atrodo labai didelė. Tai ką aš bandžiau padaryti, tai pastatyti vat maždaug galbūt vat tokias, ką žinau, medžių lempas vos ne, tokias mažytės, bet prikolas yra tame, kad nors ir šitie lapai atrodo neužstoja šviesos, vis tiek, kaip matau, dabar perjungiau į naktinį režimą, vis tiek jas šviečia. Tai žodžiu, gaunas taip, kad lempo vis laik šviečia, jeigu aš taip padarau. Bet, jo, turėtų vat grinai būt blokas virš dangaus, jeigu norėtume, kad veiktų šitas dalykas, tai nežinau, ką daryti su lempom, jau čia šitą epizodą turėsim atidėję šitą dalyką. Tai ką turbūt dabar padarysim, tai pabandysim, ai, man nereik niekur eit, aš viską turiu susem. Pabandysim užveist vėžlių savo šitam biome, savo prie namų. Tai vat galim iš tikrųjų šį čia juos paleis, nes jie čia turės dėti kiaušinius realiai. Ir kiek žinau, mes kiaušinius galim dėti tik tais ant smėlio, tai paleisim du vėžlius, kitus pasiliksim. Jeigu kartais norėtume kažkur kitur jų turėt, kokį akvariumą ar panašiai, tai maštai galim padėti du kiaušinukus. Ir jie auga taip pat kaip grūdai, tokio pat principo, tai tiesiog po laiko jie išsiris ir čia turėsim vėžlių. Na tai ką, šiam kartui bus tiek, visus su ateinančiam ir praėjusiam šventėm. Ir nepamirškit paspausti subscribe bei like mygtuko, notificationą, pafollowant mane Instagram'e. Ir iki kito karto, iki!